Великий офіціале. Короче, пас мені є якісь, пошукай все. Аж не супрамдор, бачи, дива спеціалів, побанди уж прикольніти. Або каще пасідаря. Ir, короче, aš nesupratau, bet čia prikos buvo, aš turiu tą purštuką, jakis, jo. Vieną kartą papraškiau, viskas buvo zaimys. Antrą kartą papraškiau, viskas buvo zaimys. Trečią kartą papraškiau, viskas buvo zaimys. Antrą, ketvirtą kartą papraškiau ir pizda, pizda. Aš neveikia, ne. Ir aš supratau, neveikia. Tie vaikinai suprato, kad pas mane tas dalykas jau nebeveikia. Ateik čia, gulėk, na. Ir, блядь, рису, блядь. Су книгом кажу кому-то, нахуй помнозь-то, блядь. Су мяжу кажу, хуярю, нахуй помнозь-то, блядь, аж цех ту нахуй, аж цех. Аж цех бандю, кат еб гава, маньяка с ней писту, рвиска, стопися. O daužykit, kur jūs startik, tai įgavo, prašau, nereikia manęs mušti, nahoj. Ten ir kojos, ir, blėt, ir ko rankos, blėt, viskas į trasą kartu, nahoj.